Džiugu matyti visus ir sveikinti jūs viešpaties vardu. Garbė ir šlovė jums, nuo viešpaties mūsų Dievo, nuo viešpaties, kuris atpirko mūsų savo krauju. Te laimina viešpats kiekvieną iš čia esančių. Te laimina Dievas kiekvieną širdį. Šiandien iš tikrųjų vyko kiekvieno gyvenime stebuklas. Atsikėlėme kaip ir kiekvieną rytą, bet ir tai, broliai ir sesvys, kad mes šiandien atsikėlėme ir esame gyvi tik todėl, kad viešpačiui mūsų Dievui patiko, kad mes gyventumėm. Jis įdavė mums dar vieną dieną. Ir mes nežinome, ar jis mums davė pilną dieną, bet jis mums davė dar vieną tarnavimą. Jis mums davė rinktis į vieną vietą su broliais ir seserimis, į tą vietą, kur renkasi jo tauta, dėl jo vardo, kad tarnauti viešpačiui, kad tarnauti vieni kitiems, kad tarnauti meilėje, kad tarnauti meilėje vieni kitiems. Ir viešpačiui tai patiko, jis mums tai davė. Ir šiandieną Dievas patikėjo kiekvienam iš jūsų savo žodį. O žodis yra labai brangus. Kraujas buvo pralietas. Kad mes čia būtumėm šiandieną, kad gyvenimą turėtumėm, kad apšiai gyvenimą turėtumėm. Kad nebūtumėm ten kažkur, paryby. Kad nebūtumėm su pasauliu. Kad nebūtumėm teisiami. Viešpats pasakė, kad kas tiki, dėl jo žodžio mes nebūsime teisiami. O kas netiki jo žodį, tas jau nuteistas yra. Šlovė mūsų Dievui. Ir jis mus davė savo žodį šiandieną. Ir tik nuo mūsų priklauso, kaip mes į tai reaguosim ir kaip pasakys mūsų širdys. Ar mes priimsim tą žodį? Ar mes branginsim tą žodį savo širdyje? Ar mes laikysim tą žodį? Viešpats pasakė, tas, kas pasilieka mano žodyje, kas pasilieka manyje, tas iš tikrųjų yra mano mokinys. Sako, kas pasilieka mano žodyje, tas pažins tiesą. Ir tiesa padarys jūs laisvus. Pasilikime viešpatį žodį, branginkime tai, ką viešpats davė. Ieškokime tų dalykų. Nes viešpačiui patiko, kad tai duoti mums, kad mes gyventumėm. Netmeskime to. Nes tai davė gyvasis per amžius. Kūrėjas, kuris atvėrė dangų ir žemę. Kuris atvėrė visą dangaus kūrinyje. Kuris atvėrė kiekvieną iš jūsų. Ir kaip šiandien kalbėjo pastorius, apie mūsų gyvenimą, kad mes genam nedykumoj. Ir šiandieną jisai davė tą gyvenimą mums, kiekvienam iš jūsų. Ir viskas, kas vyksta mūsų gyvenime, viskas vyksta jo valia. Tai bus pagarbintas jo vardas. Ir aš noriu pradėti tokį trumpą pasidalinimą Dievo žodžio, kuris mano širdyje yra. Filipiečiams 1. skyrius 21. eilutė. Man gyvenimas tai Kristus, o mirtis tik laimėjimas. Tai yra, kalba apie tokį žmogų, tai toks žmogus kalba apie save, kuris brangina viešpaties žodį, kuris brangina viešpatį, kuris myli viešpatį, kuris pasilieka jo žodyje. Ir mes kaip krikščionys, mes esam pašaukti sekti paskui viešpatį. Viešpats sako, aš esu kelias tiesa ir gyvenimas, aš esu vartai. Ir sako, kas eina į ganyklą, ne pro vartus, tas yra vagis ir plėšikas. O kas eina pro vartus, tas eis ir ganyklą siauras. Ir broliai ir seserys, vartai yra labai siauri. Ir kelias yra labai siauras. Ir galbūt nepatogus eiti. Ir šalimais yra platesnis kelias. Kaip parašyta šventajame rašte, kad tuo keliu eina daugelis. Eina į pražūtį. Ištirkime savo širdis, kokiu keliu mes einame. Ir kokiu keliu mūsų širdis trokšta eiti. Nes, kad eiti per siaurus vartus, reikia labai daug palikti prie vartų. Labai daug palikti prie vartų. Nereikalingų dalykų. Labai daug. Palikime tai. Ištirkime savo širdis. Ir sekime viešpačiu. Kad galėtumėm drąsiai pasakyti, man gyvenimas tai Kristus, o mirtis tik laimėjimas. Kad nereikėtų bijoti mirties. Kad nereikėtų pažvelgti į priekį, į savo dienų galą, ir kad nereikėtų drebėti. O kaip bus tada? Ir man tekė bendrauti su žmonėmis, kurie vadina save tikinčiaisiais iš įvairių bažnyčių, bet su jais pabendrauja į Dievo žodžio gilumas ir baigysi tuo, kad o kas tenai žino, kaip tenais yra? Mes žinome, viešpats atėjo ir pasakė. Ir taip, kaip jis pasakė, tai yra amen. Taip ir amen.
dajami. Tai yra tiesa. Ir tiesa pasiliks per amžius. Branginkime tai. Palikime prie siaurų vartų, kas yra šio pasaulio. Aš pamenu, mes su žmona žiūrėjom internete tokią laidą, jinai yra Sovietų laikais filmuota, yra teismas prieš tikinčiuosius. Yra teisimi tikintieji ir tai buvo viešas teismas, jisai buvo sukvista daug žmonių, buvo filmuojama ir tas įrašas yra išlikęs. Ir aš žiūrėjau ir mačiau tenais tam teisme viešpaties darbą. Ir sovietiniai propagandos meistrai, jie bandė parodyti, kaip yra, kokia yra tamsa, tikėjimas viešpačių ir sekti viešpačių, ir kokia yra šviesa gyventi darbo liaudyje, triūsti ir džiaugtis pasaulio malonumais. Ir štai vienam plane rodo merginą teisme, galbūt 15-16 metų, nežinau. Ir jinai liūdėja. Jinai liūdėja prieš kokius 3 kartus didesnę salę žmonių, negu čia dabar esą. Prieš pasauliečius, kurie juokiasi ir niekina ją. Jinai liūdėja, kad jinai įtikėjo viešpatį Jėzų Kristų ir kad jinai seka paskui viešpatį. Visa salė juokiasi. Ir štai operatorius sako, pažiūrėkit į jauną merginą, kuri atsisakė gyvenimo malonumų. Ir štai iš karto seka kitas vaizdas, kažkur paplūdimys, pajūrys, ten naujausio modelio mados akiniai, maudomukai, žmonės vaikščioja, šypsosi, džiaugiasi, ledus valgo. Tai pasižiūrėkit, kokių dalykų jinai atsisakė. O jinai tokia stovi, visi juokiasi su skarelė. Ir aš galvoju, Dieve, tavo žodėje yra parašyta, kad šios pasaulis praeis. Ir kas šio pasaulio yra, viskas paims ir supus ir niekas neišliks. O tai, kas yra iš tavęs, išliks per amžius. Ir aš pažiūrėjau į to filmo metus ir daugybė žmonių, tų, kurie juokėsi, tikriausiai jau nėra gyvų. Daugybė žmonių, tų, kurie buvo tam paplūdimi ir šypsojosi, tikriausiai jau nėra gyvų. Tikriausiai ir tos merginos jau nėra gyvos, kuri liūdėjo. Bet kas išliks amžiams, brolis seserys? Netgi mada, ta, kurią rodė, jau išėjo iš mados, jau dabar nebemadinga, pasaulis juokėsi iš tų dalykų. Baigėsi tie dalykai, supuvo, pražuvo. Bet tai, kas viešpaties, tas išliks per amžius. Branginkimėm Dievo žodį ir stenkimės pasilikti, nes mes esam pašaukti sekti paskui viešpatį. Sekti, eiti viešpaties keliais, vaikščioti viešpaties keliais. Tai reiškia sekti paskui, žiūrėti, ką daro viešpats ir daryti tą, žiūrėti, kur yra viešpats ir būti ten. Nes mes esame brangiai nupirkti, brangių krauju. Aš kažkada skaičiau Danieliaus knygą ir kaip apsireiškė viešpaties angelas Danieliui sakė, Danieliu, didžiai mylimas vyre, taip mano vertime parašyti, didžiai mylimas vyre. Ir aš galvoju, o viešpatie, kad man tokius žodžius pasakytų tavo angelas iš dangaus, kaip man būtų, dauguma nieko nereikėtų. Bet aš jums šiandieną galiu pasakyti, viešpats kiekvienam iš jūsų, taip sako šiandieną, didžiai mylimas vaikė, branginamas vaikė, nes kraujas išlietas už jūs, kad gyvenimą turėtumėm. Kiekvienam viešpats pasakė ir pakvietė. Būkim dėmesingi viešpaties žodžiui. O viešpats turi reikalavimų. Ir aš skaičiau pakartoto įstatymo 10 skyrių 12-13 eilutę ir noriu su jumis pasidalinti tuo žodžiu. O dabar, Izraeli, ko viešpats tavo Dievas iš tavęs reikalauja? Tik, kad bijotum viešpatės savo Dievo, vaikščiotum jo keliais, jį mylėtum ir jam tarnautum visą savo širdimi ir visą savo sielą, kad laikytumėsi viešpaties įsakymų ir įstatymų, kuriuos tau šiandien skelbiu tavo labui. Tik, štai toks reikalavimas, tik, kad to žmogus ieškotų, kad tai darytų ir to siektų. Toks yra reikalavimas Dievui. Toks reikalavimas Dievo, jo tautų, jo žmonėms. Toks reikalavimas yra šiandieną mums. Ir aš mašiau apie tas savybės, kurios yra čia parašytos, ir apie tuos žmonės, kurie tas savybės turi. Ir buvo vienas žmogus šiai žemėj, kuris turėjo visas. Tai Jėzus Kristus, mūsų viešpatis, į kurį mes žiūrime ir paskui, kurį mes sekame, kurio pėdom sekasi. Brolis seserys, jis išpildė kiekvieną, aš ieškau, jis išpildė kiekvieną savybę. Jis turėjo tai savo širdyje. Jis turėjo baimę viešpaties, jisai vaikščiojo jo keliais, jis viešpatį mylėjo, jam tarnavo visą širdimi, visą sielą. Ir laikėsi jo įsakymų ir įstatymų. Ir jis pasakė, negalvokite, kad aš atėjau panaikinti įsakymą. Aš atėjau įtvirtinti įstatymą, pasakė. Ir mes skaitome Hebrajų 10 skyriuje, kad
Jisai savo kūno dienomis kėlė balsą į tėvą su dideliu verksmu, šauksmu dideliu ir buvo išklausytas dėl savo Dievo baimingumo. Dėl savo Dievo baimingumo. Ir štai Viešpats reikalauja bijoti jo. Ir šiandien aš noriu trumpai pakalbėti apie, pasidalinti tiksliau Dievo žodžiu, apie baimę, kodėl tai reikalinga ir kaip tai turėti. Ir aš ne todėl, kad aš tai turiu ir čia stoviu kaip mokytojas ir kad vat, aš mokysiu jūs šiandieną, ne brolis sestrys, tai man reikalinga, tai mano širdžiai reikalinga ir mano širdis šaukia ir ieško tų dalykų. Ir toks buvo Viešpaties žodis man, kad man tie dalykai yra reikalingi. Ir aš noriu pasidalinti tai, kas šiandieną iš Viešpaties žodžio svarbu man, galbūt kam nors bus svarbu ir iš jūsų. Nes tai būna, kad skaitai, atrodo 10 kartų skaitai tą vietą ir štai vieną dieną, kaip vėl skaitai, Viešpats paimi ir apreiškia ir ten kažką radai. Būna, kad klausai pamokslą ir 10 pamokslų tą temą girdėjai. Ir štai Dievas per šventąją dvasę įdėjo kažkokį žodį į širdį ir tas žodis pasiliko. Ir mes žinome, kad Dievo žodis, jisai nėra tušęs, jisai padaro savo darbą iki galo. Ir jeigu jis tai pasilieka mūsų širdyje, jeigu jis pasiliks mūsų širdys, jeigu mes tenais jį laikysim ir branginsim, tai tas žodis padarys savo darbą iki galo. Ir mes žinome, ką Viešpats užsimojo, tą jis ir padarys mūsų išgelbėjimui. Ir šiaip Viešpats reikalauja jo bijoti. Ir aš galvoju apie baimę. Mes įsivaizduojame baimę, tai yra kažkoks siaubo kelintis dalykas, ar dar kažkas. Ir Viešpats kalba ne apie tokią baimę. Išėjimo 20 skyriui, 20 eilutėj, kai Viešpats apsireiškė savo šlove tautai, štai prie jo Mozė ir sakė žmonėms, nebijokite, Dievas atėjo tam, kad jūs išmėgintų ir kad jo baimė būtų prieš jūs ir jūs nenusidėtumėte. Štai Dievas apreiškė savo šlovę, savo tautą ir žmonės drebėjo savo širdyse. Siaubas buvo apėmęs žmonės. Bet Mozė sako, nebijokite. Dievas atėjo ne tam, kad sunaikintų jūs. Ir Dievas atėjo į šią žemę, kad nesunaikintų mus, kai mes buvom nusidėjėliai. Kai mes buvom nusidėjėlis, jį mus labai pamilo. Ir pašaukė gyventi. Patraukė prie savo sūnaus. Jis atėjo tam, kad jo baimė būtų prieš tautą. Ir kai jo baimė yra prieš tautą, kad žmonės nenusidėtų. Ir kas mus šiandieną atskiria nuo Dievo? Nuo jo šventumo. Tai yra nuodėmė. Ir mes žinome iš rašto apie daugybę žmonių, kurie buvo pašaukti, patepti Viešpaties ir per nuodėmę buvo atskirti nuo Viešpaties. Taigi net pats pirmas žmogus, pats pirmas karalius Izraelio ir daugybė kitų žmonių. Ir štai ta baimė, ta Viešpaties baimė, jinai turi būti mūsų širdyje ir saugoti mus, kad mes nenusidėtumėm. Ir ta baimė nėra paralyžuojanti. Kai žmogus supranta, kas yra Viešpats, kai jisai supranta Dievo šventumą ir ką Viešpats gali padaryti ir ką jisai daro, tada yra neįmanoma nebijoti Dievo. Tada atsiranda baimė tavo širdyje. Tai atsiranda baimė tavo širdyje. O iš kur, broliai ir seserys, mes galime sužinoti, koks yra Viešpats ir ką jis šiandieną daro ir koks yra jo šventumas. Tik iš Dievo žodžio. Nėra nieko daugiau, tik Dievo žodis. Ir aš dar prie to sugrįšiu. Atsiprašau. Ir kai žmogus pažįsta Viešpatį, neįmanoma nebijoti Dievo. Ir ta baimė, mes žinome iš rašto, kad Viešpaties baimė tai yra išminties pradžia ir tai yra didelis pasipelnimo šaltinis mums. Nes jeigu mes turėsime tą baimę, mes saugosim save, kad nenusidėtumėm. Ir šiandieną mes esame pašaukti Viešpaties. Tie, kurie padarė zaviet s Gospodam. Atsiprašau, nežinau, kaip lietuviškai pasakyti. Mes esame arti Viešpaties. Ir mes turime bijoti tam, kad nenusidėti. Nes jeigu mes nusidėsime, būsime atskirti nuo Viešpaties šventumo. Mūsų šiandieną vardai yra įrašyti
į avinėlio gyvenimo knygą ir gyvename šiandien nebe savo, bet viešpačiui. Kaip sakiau pačioj pradžioj, man gyvenimas tai Kristus. Gyvenam ne savo, bet viešpačiui. Mūsų vardai tenais įrašyti. Ir štai kai Mozė atėjo pas viešpatį, čia kas norėsit namuose paskaitykit 32 skyrių, 32 eilutėje, atėjo pas viešpatį ir sako, bet jeigu taip, paimk ir išbrauk mane iš savo knygos, kurion įrašėjai mano vardą. O viešpats atsakė, kas man nusideda, ta išbrauksiu iš savo knygos. Kas man nusideda, ta išbrauksiu iš savo knygos. Ir tai yra tiesa, tai yra toks Dievo žodis. Saugokim savo širdis, kad nenusidėti prieš viešpatį. Kad mūsų vartai, kurie yra įrašyti į tą knygą, tie raštai, kur buvo kaltinantys raštai, tikriausiai buvo istorijos knygos, jie yra ištrinti. Ir viešpats sako, aš jų nebeprisiminsiu. Aš jų nebeprisiminsiu. Įrašė mūsų vardus. Užatspaudavo mus savo antspaudų šventąją dvasę. Ir davė mums užduotį saugoti savo širdis, kad nenusidėti prieš viešpatį. Kad nebūtumėm atskirti nuo jo. Kad nebūtų mūsų vardai ištrinti iš Dievo gyvenimo knygos. Ir aš žiūrėjau į save, kada aš nusidedu. Aš žiūrėjau žmonės, kada žmonės nusidedu. Ir buvau, Dieve, kodėl mes, kurie mes skaitum tavo žodį, kurie turim kažkokį tai dalinį pažinimą, kaip apaštas sako, kad mes dabar suprantam iš dalies ir matom kaip per stiklą. Bet atės laikas, kai mes matysim viešpatį veidą ir veidą. Žmonės, kurie seka viešpačių ir daro nuodėmę. Kaip taip nutinka? Aš suprantu, kad tai yra mūsų sena prigimtis, kuriai lemta yra mažėti, o mūsų naujam kūriniui, naujam žmogui lemta aukti. Bet tas žmogus, kuriam yra lemta, jam lemta mažėti, jis neturi būti toks pats, jis neturi aukti, jam lemta mažėti, jisai paima ir patraukia žmogų į nuodėmę. Ir aš žinau, kaip mes sutinkam su tuo, kad tas žmogus, kuriam lemta mažėti ir kuriam lemta numirti, kaip jisai mus gali paimti ir patraukti į nuodėmę. Ir aš radau savyje, aš nežinau kaip kituose, bet dingsta Dievo baimė tada, kai yra apleidžiamas Dievo žodis. Kai yra apleidžiamas viešpatės žodis, dingsta baimė ir tada gaunasi taip, kad aš pats nusprendžiu, kas yra teisų, koks yra Dievas, ko jis iš manęs reikalauja ir kas tam Dievui patinka. Ir net kartais būdavo taip, kad ignoruodavau. Dievas to nenori. Dievas juk mane pašaukė tam, kad aš turėčiau gerą gyvenimą. Jis mane atpirko, kad aš būčiau laimingas, kad man sektųsi, kad man ta trečia, ketvirta ar penkta. Ir kad Dievas negali, jisai labai tai paimti kažkaip ir stipriai nubausti. Juk jis yra geras. Ir teko girdėti žmonės, kaip ateina pranašas pas tarnautoją ir sako, pranašystę griežtą. Sako, ne. Ne, aš nepriimu, nes Dievas taip negali kalbėti ir negali tokių darbų daryti. Aš noriu paskaityti iš kunigų skyrius 26, iš kunigų knygos 26 skyrius, kaip viešpats kalbėjo savo tautai. Nuo 13 iki 29 eilutės. Aš viešpats jūsų Dievas, kuris jūs išvedžiau iš Egipto žemės, kad nevergautumėte. Aš sutraukiau jūsų jungo pančius, kad jūs vaikščiotumėte atsitiesę. O jei manęs neklausysite ir nevykdysite mano įsakymų, niekinsite mano įstatymus, nenorėdami daryti to, kas mano įsakyta ir taip sulaužysite mano sandorą, štai ką aš jums padarysiu. Išgastis ir ligos apakins ir naikins jūs. Veltui sėsite, nes derlių suvalgys jūsų priešai. Atgręšiu jūs savo veidą ir jūs būsite žudomi savo priešų akivaizdoje. Jūs pavergs tie, kurių jūs nekenčiate, ir jūs bėgsite niekam jūsų nevejant. O jei ir tada neklausysite, padidinsiu jums bausmę septyneriopai ir palaušiu jūsų uždidumą. Dangų virš jūsų padarysiu kaip geležį ir žemę kaip varį. Niekais nueis jūsų darbas, žemė neduos derlius ir medžiai neneš vaisių. Jei ir toliau man priešinsities ir nenorėsite klausyti, dar septyneriopai padidinsiu jums bausmę pagal jūsų nuodėmes. Siūsiu laukinius žvėris ir jie žudys jūsų vaikus ir gyvulius taip, kad keliai ištuštės. O jei ir tada nesikeisite ir vis priešinsities, tai ir aš jums priešinsiuos ir bausiu jūs dar 7 kartus stipriau. Leisiu kardui naikinti jūs už sandoros laužimą. Kai subėgsite į miestus, siūsiu marą ir jūs būsite priversti pasiduoti priešui. Kai aš sulaužysiu jūsų duonos ramstį, 10 moterų keps duoną vienoje krosnėje ir dalins ją pagal svorį. Valgysite ir nepasisotinsite.
O jei ir tada manęs neklausysite ir priešinsitės, tai mano bausmė bus dar 7-opai didesnė negu anksčiau. Tada jūs valgysite savo sūnų ir dukterų kūnus. Ir štai Viešpats tai kalbėjo savo tautai, kalbėjo baisus, baisus žodžius. Ir aš noriu pasakyti, ir tie, kurie skaito Dievo žodį, jie žino, Dievas šios žodžius įvykdė. Tai įvyko Izraeliai, broliai ir seserys. Toks yra Dievas. Ir raštas sako, kad mūsų Dievas yra baisus. Ir tas žmogus, kuris pažįsta Viešpatį, kuris bent dalinai pažįsta jo šlovę, ta, ką jisai daro, ta, ką jisai gali, jisai bijo Dievo. Ir saugo savo širdį, kad nenusidėti. Nes Dievas yra baisus. Tačiau mes, kurie esame mylimieji, mes žinome, kad Dievas kartu yra ir geras. Tiem, kurie jį mylės, yra labai geras ir maloningas. Ir mums jis yra, kaip raštas sako, aukštas bokštas, slėptis nelaimės metu. Ir iš tikrųjų yra sunku palenkti savo širdį bijoti Dievo. Tada skaitome Dievo žodį, mes kažkiek suprantame, kažkiek perskaitome, mes sužinome, kad Dievo bijoti reikia, o kaip tai padaryti? Ir tai sužinau vieną dieną, kad man reikia bijoti Viešpaties. Ir aš galiu papasakoti žmonėms, koks yra Dievas, galiu liūdyti apie Viešpatį, nes aš iš rašto turiu kažkokį tai pažinimą, tik kiek Viešpats man apreiškia savąją dvasę. Bet kaip paimti ir savo širdį, kur yra linkusi į piktą nuo pat savo jaunystės, kaip ją paimti ir priversti bijoti Dievo, kad nenusidėti. Ir aš ieškojau tų dalykų, iš tikrųjų ieškojau, ir Viešpats, kai aš ieškojau, man davė atsakymą ir davė iš savo žodžio. Ir tai yra pakartoto įstatymo 17 skyrius. Troje zakonėje 17 skyrius. Nuo 18 iki 20 eilutės. Ir Viešpats davė potvarkių savo įstatymą, kaip turės būti Izraelyje su karaliumi. Jis matė, kad tauta užsimanys karalius ir kaip turės būti su tuo karaliumi, ką jis turės daryti, kaip jis turės daryti ir kodėl. Ir skaitysiu tik tai porą eilučių. Atsisėdęs į karalystės sostą, jis pasidarys šito įstatymo nuorašą iš Levio giminės kunigų, laikys jį pas save ir skaitys visas savo gyvenimo dienas, kad išmoktų bijoti Viešpaties savo Dievo ir laikytis žodžių bei paliepimų surašyti įstatymą. Mums yra šiek tiek lengviau. Mums nereikia kopijos pasidaryti, mes jau turime. Dabar nemokamai duoda. Tik reikia rasti noro, troškimo ir meilės savo širdyje, kad tą Dievo žodžio nuorašą ne tik laikyti kažkur lentyną ir kad namus puoštų, bet skaityti jį per visas savo gyvenimo dienas. Kad mūsų širdys išmoktų bijoti Dievo. Ir tai, broliai ir seserys, nebus, kad mes norime bijoti Viešpaties tam, kad nusidėti. Mes atėjom, pasimeldėm pas Viešpatį, atsikėlėm kitą rytą, ar štai mūsų širdys jau lenkėsi prieš Dievą ir bijo Dievo. Tai yra kelias, tai reikia mokintis. Mes kaip ėjom į mokyklą mokytis, taigi neišmokomės per vieną dieną, bet Dievas moko. Ir žiūrėkit, tie mokiniai, kurie keldavosi kiekvieną rytą ir uoliai eidavo į mokyklą, kurie troško išmokti, tie mokiniai ir išmoko. O tie, kurie bėgdavo iš pamokų, kurie nevertino to mokslo, kurie nenorėjo mokytis, jie ir liko nemokyti. Ir jie po šiai dienai nieko nemoka. Štai mums yra paliepimas iš Viešpaties. Ko Dievas reikalauja, kaip skaičiau? Tik, kad bijotum Viešpaties savo Dievo. Dievas to reikalauja iš savo žmonių. Mokykimės bijoti Viešpaties iš jo žodžių. Lai Dievo žodis bus prie mūsų kiekvieną dieną. Ir jeigu mes šiandieną esame labai pavargę, tai tegul tai nebus pretekstas, kad mes neskaitysim šiandieną Dievo žodžių. Nes mes esame labai pavargę. Nebūtina paimti ir perskaityti per kartą 50 puslapių ar 100. Bet būtina atverti savo širdį tam žodžiui ir ieškoti to, ką Viešpats nori mums pasakyti, ką jisai mus moko. Kaip jis atrodo, kad vat, yra ten kažkokie broliai, kurie yra labai palaiminti, kurie turi Dievo dovanas. Vat tuos tai va Dievas ir moko, o manęs tai nemoko nieko. Tai yra netiesa, broliai ir seserys.
Tai yra netiesa. Dar, žiūrėkit, dar pasaulyje žmonės, man tėtis taip sakydavo, kai buvau mažas ir tingėdavo įti į mokyklą, sakydavo, mokslo šaknys karčios, bet vaisiai saldus. Ir viešpats moko, patrodo, nieko nevyksta, bet viešpats moko pamažu mūsų širdį. Jisai moko ir vieną dieną tas vaisius jisai pražysta. O mes esam pašaukti duoti vaisių. Nes, kaip raštas sako, mes esame įskiepytos šakelės į prigimtinį alyvmedį. Ir ta šakelė, kuri neduos vaisius, jinai bus išpjauta, jinai bus išmesta, jinai sudžius. Jos likimas yra vienas – sudeginti. Sudeginti neužgesinama ugnimi. Štai viešpats davė mums paliepimą – bijoti jo ir vaikščioti jo keliais. Vaikščioti jo keliais tai yra pasilikti jo žodyje. Pasilikti. Ir broliai ir seserys, šiandieną mes negalime sakyti, kad mes nepažįstam viešpaties žodžio. Mes turim jo žodį, mes turim bendrystę šventojo dvasiai. Viešpats su mum bendrauja, ateina jisai. Tie, kas nori, kas nori melstis, kas nori ieškoti, viešpats ateina ir duoda. Ir mes viską turim šiandieną, ko reikia. Tik reikia palenkti savo širdį. Reikia palenkti savo širdį. Ir jeigu, kaip aš minėjau, mes neskaitome, mes pradedam patys mąstyti apie Dievą, mes truputėlį pamirštame, prasilinkiam su tiesa ir tampame kažkuo panašiu, kaip viešpats davė palyginimą apie vieną tarną, kuriam šeimininkas paliko namus. Prižiūrėtis buvo vyriausias tarnas, tačiau jis į savo širdį pasakė, šeimininkas neskuba grįžti, jisai pradėjo lėbauti ir skriausti kitus. Štai šeimininkas išėjo ir laikas ėjo, jisai pamiršo šeimininko veidą, jisai pamiršo, koks yra šeimininkas. Jis kažkaip bendrai turėjo savo širdyje, bet jis savo širdį pasakė, šeimininkas neskuba grįžti ir žmogaus pasikeitė visas gyvenimas. Koks jisai turėjo būti esant šeimininku, jeigu šeimininkas jį išsirinko, kad palikti jam visus savo namus ir namiškius prižiūrėti. Tikriausiai buvo geras tarnas. Jisai buvo arti viešpaties, jisai matė jo veidą, jis girdėjo jo žodį, jis turėjo bendravimą su juo. Bet kai viešpats išėjo ir neskubėjo sugrįžti, pas žmogų dingo baimė. Dingo baimė ir žmogus pradėjo lėbauti ir skriausti kitus. Mes esam pašaukti viešpaties žodį. Noriu paskaityti iš Jono 8:31. Jei jūs pasiliekate mano žodyje, iš tiesų esate mano mokiniai. Ir jūs pažinsite tiesą, ir tiesa padarys jūs laisvus. Broliai ir sesės, kaip ir kalbėjau šiandien, jeigu mes pasiliekame jo žodyje, tai mes esame jo mokiniai. Ir mes mokomės iš jo, nes jis yra mokytojas. Jeigu mes pasiliekame jo žodyje, mes pažinstame tiesą. Ir mes pažinsim tiesą. O ta tiesa padarys mus laisvus. Ir nuo ko išlaisvins ta tiesa? Žydai pasipiktino. Kaip tu gali sakyti mums, kad tiesa padarys mūsų laisvės, juk mes esame Abraomo palikuonys ir mes per amžius niekam nevergavome. Nuo ko padarys tiesa mūsų laisvės? Nuo mūsų prigimties. Nuo tų darbų, kuriuos mes darėme. Jis nepadarys mūsų laisvės nuo kažkokios konkrečios nuodėmės, kurią mes nuodėmiavome. Nes ta nuodėmė, kurią mes nuodėmiavome, bet kažkoks konkretus darbas, paimkim alkoholizmas ar paimkim tą. Tai yra ne pats tas, ne pačiame darbe esmė ir ne nuo to darbo viešpas išlaisvint žmogų. Bet tas darbas yra todėl matomas, kad žmogus toks yra viduje ir viešpas tą žmogų per savo žodį išlaisvins viduje, kad jis nebūtų toksai ir jam nereikės to daryti. Ir štai žmonės pasaulyje sako, ir man sako, štai vat jūs šiandieną atitikintys, jūs labai liūdnai gyvenat, jūs save varžot, negalit savo pasilinksminti, leisti, išgerti ir panašiai. Aš sakau, ne, aš savęs nevaržau, man to nereikia. Nėra tai, broliai ir seserys, kad aš noriu, bet aš tramdau save. Viešpats per savo žodį paima ir išlaisvina. Kažkada reikėjo. Ir tie žmonės, kurie turėjo tą bėdą, jie gali tai paliūdyti. Kažkada reikėjo. O dabar net poreikio nėra, net minties nėra. Štai viešpats per savo žodį paima ir išlaisvino. Ir iš visų mūsų nuodėmių viešpats per savo žodį paima ir išlaisvina. Bet tik su viena sąlyga. Jeigu mes pasiliekame jo žodį. Jeigu nesame tie, kurie klauso, bet nevykdo.
Viešpats pasakė, kodėl sakote viešpatė, viešpatė, bet nedarote taip, kaip aš sakau. Ir tie žmonės, kurie apleidžia viešpatį, kurie apleidžia jo žodį, kurie apleidžia maldą, tai tie žmonės, jie praradę baimę, jie pradeda kraipyti savo kelius. Ir kaip aš maniau, jie sprendžia, kas yra teisų, o kas yra neteisų, jie netgi iš Dievo tokį kaip ir stabą padaro. Vat jie nusprendžia, kad vat Dievas vat nori to. Vat Dievas turi tokį požiūrį į nuodėmę. Vat tai nėra nuodėmė, tai negali būti nuodėmė. Tai mano gyvenimas. Aš noriu tai turėti, pavyzdžiui. Aš kalbu dabar, tarkime, apie godumą pinigams. Vat, nu, aš viešpats nori, kad aš gerai gyvenčiau. Vat jis nori, tai negali būti nuodėmė. Bet mums Dievo žodis sako, kad godumas pinigams yra kaip stabmeldystė. Ir tas, kas iškreipia viešpaties atvaizdą savo širdyje, kas iškreipia ir ne pagal jo žodį padaro jo atvaizdą savo širdyje, bet masto apie Dievą iškreiptai, tai tas žmogus rizikuoja tapti stabmeldžiu. Nes tas Dievas yra ne toks Dievas, koks yra čia parašytas. Ir tas žmogus rizikuoja tapti stabmeldžiu ir tapti nepatinkančiu viešpačiu. Ir jis rizikuoja, kad jo vardas bus išbrauktas iš avinėlio gyvenimo knygos. Ir štai dar teko pamatyti, teko skaityti, teko matyti savyje. Viešpats pasakė, jeigu tu eini aukoti auką ir prisimeni, kad tavo brolis turi šitą prieš tave, palik savo auką. Eik susitvarkyk reikalus su broliu, tada sugrįž, pasiimk ir eik aukok auką. Viešpats sako, kad jis nenori aukos su kliauda. Jis nori, kad auka būtų švari, jinai būtų, kaip davė įsakymus senai tautai, Izraelio tautai, kad jinai būtų, tarkim, gyvulys, jisai būtų be kliaudos, jisai būtų sveikas. Taip ir mūsų auka. Jinai neturi būti sutepta, jinai neturi būti su kliauda. Ir mes kaip artinamės prie viešpaties. Štai Eklezijasto 4.17 skelbia taip. Būk atsargus, kai eini į Dievo namus ir būk pasiruošęs klausyti. Tai bus geriau nei kvailių auka, kurie net nežino, ką daro piktą. Ir štai kaip mes iškreipę esam savo kelius, kaip mes esam susitepę šio pasaulio dalykais. Ir mes trokštume vaikščioti vis tiek Dievo akivaizdoje, viešpaties šventumo akivaizdoje, iškėlę rankas. Mes kartais net nesusimastom, kad mūsų rankos yra suteptos kažkokiais tai darbais. Pasaulio darbais, troškimais. Jis pats pasakė, kas trokšta būti kaip šis pasaulis, tas tampa Dievo prieš. Ir mes ateiname ir mes aukojame savo auką. O raštas sako, būk atsargus, kai atini į Dievo namus. Kitaip pasakysiu, bijok viešpaties. Atini pas viešpatį aukoti auką. Bijok viešpaties, ištirk savo širdį, kam esi. Ir jeigu tauka nėra tvarkinga, geriau padaryk pirmą atgailą, susitaikyk su viešpačiu. Kad tavo auka nebūtų kaip kvailių auka, kuri net nežino, kad daro piktą. Ir štai toks yra viešpaties žodis ir tai, ką jis yra mums palikęs. Ir mes žinome, kad viešpats šiandieną trokšta iš mūsų teisumo ir teisingumo. Teisumo ar teisingumo, nes toks yra jo kelias, toks yra jo sosto pamatas, teisumas ir teisingumas. O kaip tai daryti, neturint viešpaties baimės savo širdyje? Tai vat, broliai ir seserys, tokius apmąstymus turėjau savo širdyje. Tie dalykai man labai reikalingi, nes aš trokštų bijoti Dievo, kad nedaryti nuodėmės, kad nenusidėti, kad ateiti jo akivaizdą ir net nešti suteptos aukos. Galbūt, nežinau, Dievas įdėjo kam nors į širdį kažką, gal bus naudos. Tikiu, kad įdėjo, nes nešia pats atsistovo, viešpats pastato ir viešpats duoda ką kalbėti, viešpats duoda savo žodį. Ir ne tam, kad tas žmogus, kuris pamokslauja kažkokį tai savo autoritetą susikrautų, bet tam, kad būtų ugdoma visa bažnyčia. Pasimelskim.